Sveiki žiūrintys Ekoviziją. Šiandien grįžtame į Šalčininkų kraštą, kuriame domėmės, kas ir kaip tvarko atliekas tų, kurie kerta valstybinę sieną. Taip pat norime jums parodyti, kokiais meno kūriniais gali tapti atliekos patekusios į kūrybingų moksleivių rankas. Kviečiu žiūrėti. Tad ir keliaukime iš karto į vieną seniausių mokyklų Lietuvoje – Šalčininkų rajono Kalesninkų Liudviko Narboto gimnaziją. Norime parodyti, kaip mokyklos interjerą galima papuošti mokinių darbais iš antrinių žaliavų. Visa tai būrelio vadovės ir menų mokytojos Boženos ir jos darbščių mokinių dėka. Tad pradėkime nuo būrelio pavadinimo. Galiu pasakyti ir lenkiškai, ir lietuviškai, nežinau kaip čia, nes jeigu iš mūsų, kaip mūsų lenkiška mokykla, tai tiesiog bus cemogai putrafim. Tai ta prasme, jeigu išvers, tai galiu, moku ir sugebu kažką tokio, kad vat, padaryt būtent iš to. Čia reikia, nieko daugiau nereikia kaip fantazijas daugiausiai. Laki fantaziją, tada gali padaryti tų darbų begalę, aišku, visų nesukaups ir taip toliau. Mūsų būrelis veikia jau tikrai gal 3 ar 4 metus. Papasako, ką tu čia darai ir iš ko? Labai lengva šitą padaryti, reikia tik truputį fantazijos ir tiek. Čia nuo kindero, visi vaikai mėgsta, tai kindero suradom ir mamos paprašykit kempinėlių ir viskas. Ir žirklių reikės ir tiek. Ir plunksnų, taip? Ir plunksnų, taip. Tai čia bus paveikslas toks? Taip. Ir dar čia kažką klijuosi be to, ką čia užklijavus. Ar jau čia baigta jau, kaip čia manai? Ne, dar noriu paryškinti turbūt su šitais tokiais gražiais prezentukais. Čia buvo prasta stiklinė, iš kurios dabar padarysiu va gražią žvakydę. Ir ką naudoji? Kokius čia daiktus? Čia virvytė kažkokie, nežinau nuo ko. Mokytoja rado. Apklijuosi, taip? Jo, taip. O ką viršui dar darysi, ar nežinai dar? Tai dar papuošim, va, yra čia visko, tai papuošim. Būrelį lanko vyresnių klasių mergaitės, iš viso apie 20 moksleivių. O medžiagomis, tai yra atliekomis, dažniausiai pasirūpina būrelio vadovė, kuri gimnazijoje dėsto technologijas, muziką ir dailę. Kartais, kai kažko trūksta ar kažko mum reikia, tai tiesiog vat, pasakai, gal kitiem mokytojams iš darbų pasakai, tai sako, ko jau tam reikia, tai tiesiog tų kempinėlių, nes buvo jų atnešta begalį, nu ten gal 10 ar kažkur, tai nes nu, nežinojom, kokių ratukų tu karpyti. Tai buvo, kam tu kempinėlių, ką čia plausit, ar visas langus valysit mokykloje ir taip toliau. Nu, aišku, čia išėjo taip, kad mes panaudojame plamai paveikslių tam, nu, tai vat ir gimsta dabar tas paveikslas. Būrelio vadovė sako, kad dalyvavimas būrelio galiu, moku ir sugebu veikloje – tai galimybė gimnazijos moksleiviams užsiimti popamokinę veiklą, kurios mažuose miesteliuose nėra daug. Kažko turi užsiimti, aplamai. Labai to labiau, kad mokytojų mažėja ir nelabai mokytojai nori kažkaip ir važiuoti gal į kaimus, tos kaimelius mažesnius ir ieško savo darbų kažkur tai miesteliuose didesniuose aplamai ir miestuose. Ir ten ir galimybės yra kitokius, ten ir būrelių yra daugiau, o čia bandai kažkom tai, kad kažkuo tai užimt vaikus ir mokinius, kad jie galėtų nu, tikrai ateiti, kažką padaryti ir užsiimti ir tiesiog pabendrauti. Paveikslai iš senų sagų, kempinėlių, naudotų dekoracijų, papuošimų, medžiagų atraižų, kriauklelių. Nominacijos skirtos gimnazijos mokytojams interjero detalės. Visa tai gimsta būrelio galiu, moku ir sugebu užsiėmimų metu. Ar seniai lankai šitą būrelį, ar patinka? Man labai patinka ir lankau jau seniai. Nu, kiek? Ar šios metus, ar dar anksčiau? Dar anksčiau. Kodėl patinka? Nu, vat... Nu, man patinka kažką fantazuoti, kažką klijuoti. Na, o dabar keliaukime į pasienį. Per Šalčininkų rajoną magistraliniu keliu Vilnius Lyda kasdien link Baltarusijos pasienio ir atgal važiuoja nemažai sunkiasvorių mašinų. Nepaslaptis, kad kartais čia susidaro ir eilės. Ypač ilgos jos būdavo prieš porą metų. Vairuotojai pakelėse praleisdavo ne valandą ir ne dvi. Situacija pagerėjo, kai prieš porą metų pasienyje buvo įrengta speciali aikštelė sunkiasvoriui transportui. Bet vis tiek tų šiukšlių yra ir ne tik pakelėse, jų yra ir kitur poilsio aikštelėse. Ir mūsų kelių tarnyba, tai va čia Šalčininkų rajono, per metus pridavė 101 toną atliekų įvairių tų buitinių ir plius prie to dar 6 tonas padangų ir apie toną dar šiferio.
Priminsime, kad Šalčininkų kelių tarnybos, kuri yra įmonės kelių priežiūra padalinys, pagrindinė veikla – kelių ir jų statinių priežiūra ir remontas, kelių gatvių aikštelių projektavimas ir rangos darbai. Tad tarnybos vadovui apmaudu, kad dalis skiriamų lėšų keliauja ne kelių remontui ir tiesimui, o atliekų surinkimui iš pakelių. Ypač tas vat, padangas, tai jau yra ten kaip pavojingos atliekos, jos žymiai kiti įkainiai. Ir tas lėšas galima būtų nukreipti į kelių priežiūrą, negu mes esam priversti dirbti tokį ne visai būdingą darbą. Turim teritoriją konterinį, kur supresuojam ir iškviečiam, kai būna pilnas. Ir dalį dar savo transporto vežam, ypač pavasarį, kai jų būna labai daug tų šiuklių. O dėl irgi turi įmonės dėl padangų ir kitų pavojingų atliekų, turim atskirą sutartis, ten jau dar didesni įkainiai atvažiuoja patys paima. Tad Šalčininkų kelių tarnybos darbuotojams, kurie prižiūri beveik 500 km valstybinių kelių, tenka rūpintis ir eilinių Šalčininkų rajono gyventojų ne vietoje paliktomis ir net pavojingomis atliekomis. Didelių konteinerių mes dabar šiuo metu nestatom. Buvo pastatytas, tai yra ta problema, kai dideli konteineriai stovi, tada dar ir plus ir gyventojai atveža į tas konteinerius papildomai. Tai mes dabar tokias maišus stovus pasidarė maišam. Na, o artėjant prie Lietuvos sienos, kas 100 metrų kelininkai stato plastikinius maišus, kurie atstoja šiukšliadėžės. Ir mes, kadangi čia magistralinis kelias, tai mes esam priversti kiekvieną dieną atlikdami taip vadinamas patrulinės apžiūras, žodžiu, surinkti. O kas nepatenka į tos maišus, tai priversti esam rinkti dabar, aišku, žiema trupučiuką uždengėtų ant šlaitų tas šiukšlės, bet pavasarį tai tikrai viskas atsidengs ir turėsim tokią problemą, kad vietoj daryti dangos remontą labai daug laiko turim priversti, esam priversti rinkti tas šiukšlės iš ypač pasienį, kaip čia mūsų vizitinė kortelė. Krovinius vežančioms transporto priemonėms per sieną prieš porą metų buvo įrengta speciali aikštelė, kurioje atliekamos visos muitinės procedūros. Nuo to laiko pakelėse labai sumažėjo ir atliekų, ir kitų negerų dalykų. Mes vadinom šitą labai didelį civilizaciją, kadangi prieš tai būdavo kaip apie keletą kilometrų stovėdavo kelyje ir būdavo labai negerų dalykų, kadangi žmonės buvo priversti tiesiog viską išmesti pro langą. Ir dar apie Polsevičių tvarkymą. Ar žinojote, kad Šalčininkų mieste yra ir paplūdimys? Turbūt nustebote, jei esate nevietinis. Ir nors šiuo metu miesto tvenkinys gali traukti tik žvejus ir žiemoti likusias gulbes, pasižvalgykime, kaip jis tvarkomas. Čia yra vieša erdvė, vieša vieta ir būna visą laiką skirtas aikštelės konteineriam antrinių žaliavų ir būtinių atliekų. Taip pat ir šitoje vietoje, nes daug lankytojų būna ypatingai sezono metu ir irgi žmonės pratinasi rūšiuoti. Tačiau, kad nebūtų visokių niuansų su tvarka, tai mes tokias vietose kartais įrengėme slaptas kameras prižiūrėti tvarkai. Jeigu paskui peržiūrim, jeigu labai lieka tų atliekų, kurie netinkami yra išmestos, peržiūrim tas nuotraukas, video medžiagą ir tada jau ieškom kaltininkų ir su jais jau bendraujam administracinė tvarka. Ateityje savivaldybė planuoja tokių slaptų kamerų įsigyti ir daugiau. Jos bus naudojamos taip vadinamuose karštuose taškuose, kur daugiausiai randama ne vietoje paliktų atliekų. Įvažiavimus į pamiškės, įvažiavimus į parkus, prie antrinių žaliavų konteinerių, kur yra toli, stovi šitiek atokiau nuo gyvenviečių. Ar teko būtent kamerų pagalba išsiaiškintos nusikaltelius ir nubausti juos kažkaip ten? Tai va, tai mes nupirkom praeitais metais, tai šiais metais jau ieškom, nes nu, reikia nustyti tapatybę, čia ne toks yra paprastas procesas, yra atskiras tam įsteigtas skyčius viešos tvarkos, kuris jau kartu su policija, su aplinkosauga bandys aiškintis tų pažeidėjų tapatybės ir patraukti atsakomybę. Šiandien tiek istorijų iš Šalčininkų. Mus galite taip pat surasti Facebook socialiniame tinkle ir pamatyti visas prieš tai buvusias laidas. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą savaitgalį. Iki.